Nesėkmingai darbą siuntų pristatymo įmonėje pradėjo vairuotojas. Jau pirmą darbo dieną vyras neįvertino vieduko aukščio, esančio kepyklos gatvėje ir paaukštinto mikroautobuso stogo atsitrenkė į jį. Eismo įvykio metu žmonės nenukentėjo, tačiau apgadintas mikroautobusas. Gerokai didesnė žala padaryta susidūrus BMW markės ir kubilą tempusiam Suzuki. Nelaimė įvyko kelyje link Pivašiūnų, kai priekaba su kroviniu vilkę Suzuki suko į kairę. Tuo metu jį jau lenkė BMW markės automobilis ir mašino susidūrė. BMW nulėkė nuo kelio. Nuo Suzuki priekabos ant važiuojamosios kelio dalies nukrito kubilas. Vairuotojų versijos skyrėsi. BMW vairuotojas teigė, kad priekyje važiavę Suzuki nerodė posūkio. Su tuo nesutiko visureigio vairuotojas. Pasak Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato atstovės Eglės Kačinskinės, kubilą vežusi priekaba išties neturėjo galiojančios techninės apžiūros. Vairuotojas nors ir turi teisę vairuoti, tačiau teisių nebuvo pratęsęs. Įvykį tyrintys policijos pareigūnai BMW vairuotojai surašė protokolą dėl saugaus atstumo nesilaikymo. Suzuki vairuotojas turėjo sumokėti baudą, mat priekaba neturėjo techninės apžiūros. Eismo įvykio metu apgadinti abu automobiliai, priekaba ir krovinys.